so we played with very good intensity in defense, especially second quarter. Made some adjustments in defense and that give us some stops and some easy points from fast break. And of course, when you score some easy points, confidence is growing. And okay, the end was a good game for us and good week for us. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, jog žaidėme su geru intensyvumu, ypač gynyboje antrajame kelinyje. Treneris būtent išskyrė tą gerą gynybą, tai leido pelnyti lengvų taškų greitose atakose, o tai pridėjo papildomą pasitikėjimą ir treneris tiesiog pasidžiaugė gerą savaitę, per kurią iškovotos dvi svarbios pergalės. Yeah, and that second quarter was the key for this victory, seemed like from the side. Yes, of course, if you see the score by quarters, we won by 21-32-11, so it's for sure was the key of the game. But for me, it's we closed the game on the right way because we had bad experience against Burg, against Ulm, plus 20. That moment didn't mean anything for us, but now at least we closed the game on the right way. Treneris buvo paklaustas, ar antras kelinys būtent ir buvo raktas į pergalę. Treneris pritarė tokiam teiginiui. Treneris sakė, jog laimėjom antrą kelią nedidelių taškų skirtumų, bet svarbiausia, kad pavyko sėkmingai uždaryti rungtynes ir išlaikyti tą pranašumą, nes treneris paminėjo, jog šį sezoną turėjo blogų pavyzdžių tiek su Burgo, tiek su Ulmo ir kitomis komandomis. Christian scored 21 points today. How can you describe his performance? It's not about points, I talked with him, he played very good game in Ljubljana also, but not again about numbers, how he controlled the team, how he played defense. Today I'm not satisfied like after Ljubljana, he had some shot, what not our shot, but okay, for sure, he also is a young player and for sure he has a lot of space for improvement. Treneris buvo paklausęs apie Kristino Kiuliame pasirodymą. Treneris sakė, nėra svarbiausia taškai. Kiuliame turėjo geras rungtynės ir Ljubljanoje, gerai žaidė ir gynyboje, gerai kontroliavo komandą. Taip pat treneris paminėjo, kad Kiuliame dar yra jaunas žaidėjas ir dar turi labai daug vietos augimui. Na taip. Prastos rungtynės, labai nuvilinčios tiek techniškai, tiek taktiškai. Lietkabelis buvo visa galva aukštesni. Bet labiausiai nuvilė tas dalykas, kad neatsakėme jiems fiziškumu. Žinome, kad tai yra Eurocupo komanda, kad jie žaidžia prieš stipresnius varžovus ir yra užgrūdinti tokių dalykų. Bet fiziškumu ir atšokusiais kamuoliais, tai buvo pagrindinis mūsų dalykas. Jeigu mes norėtume laimėti čia Panevėžyje, mums reikėjo laimėti lentą, o lentą pralošėme beveik dvigubai. Tai šitas dalykas labiausiai nuvilė. Tas antrasis kėlinys buvo velniškai prastas jūsų komandai. Kas nutiko? Analizuosim, žiūrėsim, bet tiesiog visos rungtynės buvo prastos. Netgi nežiūrint į rezultatą, kur antroje pusėje buvo apylygiai, bet vis tiek labai daug dalykų buvo negeri mums. Prasti sprendimai, kaip sakau, fiziškai mes neatstovėjome. Nebuvome susikaupę, iš to pasipylė daugybė blogų sprendimų polime, neįmestų taškų, neteisingų nusimetimų. Ir gynyboje nieko gero nepadarėme ir nieko netėmėme iš Lietkabelio. Jie sužaidė puikias rungtynes, netgi nepataikydami savo normalių procentų. Galima sakyti, kad šiandien Hamiltonas buvo toks vienas laukia karys, bet ir jis antroje pusėje prapuolė tik 3 taškai. Neužtenka vieno žaidėjo, mums neužtenka ir neužteks visam sezonui, mums reikia atrasti. Jeigu iš mūsų pagalbinių žaidėjų kamuolys turi vaikšti geriau, mes negalime užbaigti su Hamiltonu 24 taškais ir visi kiti po 4 arba po 0. Mums reikia atrasti žaidėjus, pajungti juos į žaidimą, kad jie būtų naudingi ir polime, ir gynyboje, tik tais komandiniais veiksmais taip įmanoma padaryti. Tas pats Romančenko šiandien sugavo tų minučių, kaip jo pasirodymas jums? Jisai žais. Noro ten yra. Jisai žais, jisai stengiasi, jam reikia sutvirtėti, bet jisai gaus minučių, jisai žais, jisai turi ateiti ir duoti mums naudos.